8 sekundės įrašo, kurios dingo iš visur. 2009 metų gegužės 17 diena, tiksliau naktis. Prabangiame restorane prie krašto apsaugos ministerijos Grybauskaitė ir jos rėmėjai laukia rinkimų rezultatų. Arčiausiai Jonas Garbaravičius. Vienas iš dviejų brolių Garbaravičių, kurie, tarkime, valdo šeimos verslą, rusiškos elektros perpardavimą Lietuvai. Rusijos elektros ūkį iš tiesų valdo ne jie, o Igoris Sečinas, artimiausias Putino bendražygis iki pat šios akimirkos. Jonas Garbaravičius nekoks verslo genijus, labiau pleibojus, mėgstantis prašmatnius vakarėlius ir brangius daiktus. Tai jam buvo patikėta Garbaravičių medija imperija. Interneto portalas Alfa, žurnalas IQ. Štai čia jis, Džimičių, tokių prabangių batų vakarėlyje aiškina, kad jie jam asocijuojasi tik su jo žmona. O čia jis, Londone, su broliu Sauliumi ir Ozio Osbornu, pramogų pasaulio megažvaigžde. Ne iš draugystės spėjų, bet už pinigus. Tai ką jie čia veikia kartu už vieno stalo rinkimų naktį? Spręskite patys. Jono Garbaravičiaus ir Dalios Grybauskaitės artumą vėliau išduos net panašus viešųjų ryšių triukai. Vieną dieną Grybauskaitė pažada Rūtai Meilutytei pinigų už pergalę, o jos pažada ištesi. Jonas Garbaravičius duoda mergaitei 100 000 litų. Išima iš stalčiuko ir duoda, gal taip pat, kaip ir Lietuvos Dalios rinkimams. Žiūrime toliau. Kamera pasisuka ir mes matome kitus Grybauskaitės užstalės dalyvius. Kubiliaus žmona, artimiausias Kubiliaus sąjungininkas Vitas Matuzas ir likusieji du iš Garbaravičių biznio, kurio esmė atstovauti artimiausios Putino aplinkos žmogaus Igorio Sečino ir jo valdomos RAOS interesus Lietuvoje. Saulius Garbaravičius. Tai jam patikėta įmonėlių virtinė, kurių šaknis yra žodis Orion, šempjovys. Orion, kuri šiuo metu ir platina Igničio, Apsogėje, Klaipėdos naftos ir net Šventojo Roko Litgrid akcijas. Orion net adreso sutampo su Interavo įmonių rinkiniu, Tumėno 4, langas į langą su Seimu. Ten, kur posėdžiavo Garbaravičių vardu registruotų rusiškos elektros perpardavimo biznį prižiūrėjusi Maskvos skirta priežiūros taryba. Taigi Saulius Garbaravičius ir Orion Securities, Lietuvos valstybinio energetinio ūkio akcijas platinančio ir Garbaravičių vardu registruotų investicinio banko valdybos pirmininkas. Jo profilis Facebook'e su visais deramais atributais – šeimos partijos, landsbergiečių neužmirštuolė ir lojalumą dabartiniai vyriausybei demonstruojančių tikėjimų mokslų. Ką mes dar matome? Matome Andriaus Kubiliaus nugarą, priešais jo žmona Rasa, Vita Matuza, Kubiliaus dešinė ranka, šalia Grybauskaitės nuolatinė jos palidovė Rima Kaziliūnienė ir pagaliau visos tos Kremliaus ir konservatorių sąjungos ašis Ramūnas Garbaravičius. Nei vieno atsitiktinio žmogaus, tik tie, kurie pagimdė Lietuvos dalę – Kremlius ir konservatoriai. Staptelkime prie Ramūno Garbaravičiaus. Jis ir yra Jono ir Sauliaus tėtis. Tai per jo partiškumą ir atsirado Garbaravičių šeimos verslas. Senas įtakingas konservatorius, partijos ilgametis iždininkas pasitraukęs iš politikos tik kai apie konservatorių rusišką biznį prabilta viešai. Kodėl viskas šeimoje, kaip kokieje Sicilijos mafijoje? Spėjo omerta tylos įstatymas. Taigi, kaip prezidentūra atiteko dalį Grybauskaitei, Lietuvos elektros rinkos esminė dalis ir net sprendimai dėl jos plėtros atiteko Kremliui ir jos atstovams Lietuvoje. Čia dar reikia pridurti post scriptum. Šimai priklauso dar vienas politinis veikėjas – Ramūno brolis, kiek įstokas Arvidas Garbaravičius. Grybauskaitė einant į valdžią jis buvo prie irgi valdančiųjų liberalų, bet kai tik jie ir konservatoriai pralošė valdžią socialdemokratams, Arvidas Garbaravičius kaip mat iš liberalo virto socialdemokratu. Kas dėl Kremliaus, tai kol buvo Grybauskaitė, jis Lietuvos elektros ūkį valdė ir prie Kubiliaus, ir prie socialdemokratų, ir prie Skvernelio. Kai grįžo konservatoriai, tvarkosi ir dabar.